Sakykit, kokia ta pirmoji pergalė savo neturėjo? Pirmoji pergalė tai visai yra džiaugsminga, aišku, ir nežinau, po kol kas dar tik rungtynės baigėsi, net nežinau, ką pasakyti, jeigu taip atvirai pasakius. Nu, visą sezoną žaidėm, liktai stengiamės, bet nu, silpnesnės, tai visus praktiškai esam ir vat, gavosi taip, kad tik paskutinė pergalė, aišku, Tornado yra susilpnėjusi, nes išėjo, man kiek žinau, porą žaidėjų iš jų komandos. Na, čia malonu, labai malonu. Ar kažkaip ypatingai šiandien pažymėsit? Ne, nu ką mes pažymėsim, gal į pavalų spintą nuvažiuosim, bet smėgas ir toj darbas paprasčiausiai ir, nu kągi, koks ten žymėjimas. Gal kažkada padarysim komandos susirinkimą visų su antrom pusėm ir padarysim, gal tada pažymėsim kokį šeštadienį, kada nors vėliau truputėlį. Važybose su statyba pirmoje pusėje atrodė, kad viskas tvarkoja ir pasieksite galbūt ir tą išsvajotąją pergalę. Tačiau kas sutrukdė ją iškovoti? Manyčiau, ilgoji pertraukas trukdė mum, nes visi atsipalaidavo. Pirmus du kelinius žaidėm savo malonumui ir gan neblogai sekėsi. Pajokavom per ilgąją pertrauką, atsipalaidavom. Tai baigėsi, kad trečią kelinį labai ilgai sužaidėm. Rezultatas 6-24, turbūt trečias kelinys. Tai tas viską ir pasako. Taip kad trečias kelinys atsipalaidavimą. Po to jau tokius taškus atžaisti yra sunku, nes prieš bet kokią komandą, kad ir prieš statybą, vis tiek reikia atžaisti tas taškus. Ar varžovai kažko šiandien nustebino galbūt? Iš tikrųjų mes gal ir lengvos pergalės tikrai netikėjom, nes sunkus metas Tornado dabar, sužaisti labai sunku, sužaidimo trūksta. Ir jo, nustebino varžovai šiandien, tikrai gerai jie sužaidė, jie norėjo tos pergalės ir nusipelnė tos pergalės.